Gerbiami donorai, mūsų bičiuliai, draugai, sveikinu jūs visus su artėjančiom Kalėdom, su naujaisiais metais ir linkiu pirmiausia sveikatos, geros nuotaikos ir nepamirškit kraujo donorystės. Net jeigu jūs negalite būti kraujo donorais, atsiveskite kaimyną, draugą, giminaitį, brolį ir tikrai padarysite gerą darbą. Ačiū jums, kad buvote visus metus kartu su mumis.